Garbėjai Jėzui Kristui, brangus Marijos radio klausytojai, susitikome vėl ortodoksų bažnyčios laidoje ir šiuo gavėnios nuostabiu laikotarpiu mes kalbame apie taip pat nuostabų reiškinį, apie mirtį. Nuostabų krikščionims, todėl kad šitas momentas, šitas reiškinys, šitas slenkstis, kurį mes peržengėme, yra ne pabaiga, o nuostabi galimybė regėti viešpatį, būti su juo. Todėl mirties mes kažkokia prasme laukiame. Mes neturėtume jos bijoti ir apie tai jau buvo kalbėta ankstesnėse laidose. Taigi, mirtis. Siela atsiskiria nuo kūno ir mes jau vėl praeitoje laidoje apie tai kalbėjome, kas vyksta tuo metu, tuo momentu. Ir kada siela atsiskiria, kasgi su ja būna. Po mirties, peržengus tą slenkstį, siela gyvena toliau. Ta prasme mes galime sakyti, jog mirties nėra, yra šio žemiško gyvenimo pabaiga. Bet sieloje, pasibaigus žemiškam gyvenimui, lieka tame žemiškame gyvenime ją kankinusių aistrų spaudas. Jinai iškeliauja tokia, kokia yra tuo metu. Vaizdžiai kalba kai kurie šventieji tėvai, jog pajuodusiai ir dvokiančiai sielai sunku pakilti, sunku skristi į dangų. Kaip žmogus, kuris ilgą laiką buvo kur nors, kokioje nors vietoje, kur blogas kvapas, kur purvas ir pats jisai išsipurvino, kažkas pūna ir panašiai, ir mes žinome, kad ir žmogaus drabužiai, ir kūnas, plaukai persismelkia tuo kvapu, mes net galime pajusti, jeigu žmogus ateina į kitą vietą, tai jau kartais net ir žinome, kur jis galėjo būti. Tarkim, net ir prie laužo kažkur tai tie dūmai persmelkia drabužius. Taip ir siela lieka su tuo aistrų kvapu. Ir žinoma, ne tik aistros, ne tik nuodėmės, bet ir dorybės, kurias įgyjo, kurių pasiekė, kurias priėmė kaip dovana iš Dievo už savo uolumą, už savo norą, troškimą būti šventai. Taigi ir aistros, nuodėmės, ir dorybės kartu pasiimamos. Siela išeina tokia, kokia ji yra. Jeigu atsiverstume apreiškimo knygą, 14 skyrių, ten parašyta: nuo šiol bus palaiminti mirusieji, kurie miršta viešpatyje. Jų darbai juos lydi. Taigi, lydi darbai, lydi nuodėmės ir dorybės, jausmai, mintys, kas taip pat svarbu, nes kiekviena mintis, ne tik veiksmas, ne tik žodis, bet ir mintis palieka spaudą sieloje. Ir jeigu tas spaudas yra negeras, tamsus, juodinantis sielą, dvokiantis, tai su tokiu spaudu siela ir pasilieka. Ir labai svarbu, kad išeidama siela, kaip mes jau sakėm, tokia, kokia ji yra, atsiskyrusi nuo kūno, bet svarbu, išlieka asmuo, išlieka tas identitetas. Po mirties siela nesikeičia,
Todėl, kad jei mirtis keistų sielos būseną, jos turinį tą, ką jinai susirinko per savo žemiškąjį gyvenimą, tai jeigu po mirties kažkas keistusi ir ji būtų kitokia, tai gali būti, kad Petras gali nebesijausti Petru. Mes net ir žemiškame gyvenime pastebime, kažkas kažką pasakė arba padarė ir mes sakome, pažinodami tą žmogų, negali būti, tai ne jis, jis negalėjo taip pasielgti. Net pažįstu jo. Galbūt jie aplinkybės privertė, bet jis kitoks. Tai taip ir ten, anapily. Siela lieka tokia, kokia ji yra. Ir išsaugo tą būseną, tą ar tokį dvasinį lygį ir jau po mirties negali nieko pakeisti. Kodėl negali? Jau kalbėjome, kad sielos pasireiškimas yra kūnas. Per kūną ji veikia. Dabar nėra kūno, nėra galimybės ir nėra sąlygų gyventi kitaip, pakeisti savo elgseną, pasikeisti, turėti jau kitokį turinį, negu jisai dabar įgytas, būnant kūne, žmogui gyvenant. Net jeigu ir siela pati labai norėtų, kada atsiveria akis ir mes regime tai, ką dabar tik tikime, o neretai ir abejojame, o gal ir nėra Dievo, o gal ir nėra pomirtinio gyvenimo, mes nežinome, nematėme. O štai kada pradeda regėti, susitinka su tuo, kuo galbūt abejojo ir jau dabar, ji nori pasikeisti, ji nori kitaip gyventi, negu gyveno, jau dabar be abejonių. Ir dabar jau gal ir gailisi, kad ji yra tokia, tokios būsenos, tokio turinio, bet pakeisti negali. Dabar šiuo metu sugrįžti į kūną negali. Taigi, po mirties to proceso, kurį mes vadinome atgaila, tai yra mūsų elgsenos, svarbiausia net mąstymo pasikeitimas, atsimainimas, troškimų, norų, po mirties to nėra. Apaštalas Paulius laiške Galatams rašo, neapsigaukite, Dievas nesiduoda išjuokiamas, ką žmogus sėja, tai ir pjaus. Kas sėja savo kūnui, tas iš kūno pjaus pražūtį. O kas sėja dvasiai, tas iš dvasios pjaus amžinąjį gyvenimą. Nepailskite daryti gerą. Jei neaptinksime, atėjus metui pjausime derlių. Taigi, iš šitų eilučių matome, jog pjausime ten tai, ką pasėjome čia. Kada siela su kūnu, kada, sakome, žmogus gyvas. Ir pasėta čia išauga ir šitai pasiimame su savimi. Taigi, dvasinės sielos būsena ir jos turinys po mirties yra apsprendžiamas čia, ką ji pasiims, ką ji turės, kokį turinį, ką ten, kaip sakome, už pečių atsineš, tą ir turės. Tokio ją Dievas ir teis, tokią ją ir priims, bet jau kaip buvo irgi anksčiau kalbėta, ar pati siela su tokiu, kaip šventieji tėvai rašo, pajuodusiu ir dvokiančiu turiniu galės pasilikti ten, kur jos laukia dangiškasis tėvas. Retorinis klausimas, kuris vėl apsprendžia mūsų gyvenimo praktiką.
O kūnas po mirties, kurį palaidojom, kurį matėm, kaip užkasė į žemę, nedingsta. Mes sakom taip, jisai suyra, jo nebelieka ir atkasus kapą po daugybės metų, o gal net ir šimtmečių, būna kažkokie kaulai gal, kažkokios liekanos likučiai, bet dažnai būna, kad ir nieko nebelieka. Ir jau net sunku atpažinti, kad čia kažkada buvo kapinės ir palaidota daugybė kūnų, ypač jeigu gamtinės sąlygos, drėgnas dirvožemis, kitos kokios tai sąlygos neleidžia net ir tom liekanom ar jų dalį pasilikti. Bet kūnas nedingsta. Jo elementai, tegul ir atsiskyrę tarpusavį, išbarstyti, jau dabar nesusiję kažkaip tai tarpusavį fiziškai, bet netampa tarp kitų elementų atliekomis kažkokiomis. Šventas Grigalius Nysietis rašė, po mirties kūnas suyra, bet nesusinaikina. Nes sunaikinimas yra pavertimas į nieką. Buvo kažkas, o dabar nebėra. Lyg būtų atvirkštinis procesas, kada Dievas iš nieko sukūrė šį nuostabų pasaulį. Iš nieko. Ir visa tai tapo kažkuo. Taigi, kūnas nepavirsta vėl į nieką. O tas suirimas, išsibarstimas į tas stichijas, iš kurių kūnas ir sudarytas, sutvertas, sukurtas. Taigi jisai lieka kitokios formos, kitokioj būsenoj. Mes negalime atskirti po kiek tai laiko, ar tai žemės, koks tai smėlio dalelytė, ar čia kūno kažkokia tai dalelytė, tiek viskas susimaišė. Atsiminkim pradžios knygą, kur pasakyta žemė esi ir žemė sugrįši. Mes be kažkokių tai ypatingų ten prietaisų ir mokslo galimybių taip paprastai galim ir neatskirti net. Ir jisai lyg ir išbarstytas, bet jis yra. Ir dar, kas labai svarbu, siela tai iškeliavo pas viešpatį, o kūnas jau suyręs, žemė jau yra, tose stichijose sugrįžta į jas, bet tas ryšys su siela nenutrūksta amžinai visam laikui. Tam tikras, galbūt įvardinkim, hipostazinis ryšys išlieka. Kadangi mirusysis, ta žmogus, tai ne tik jo siela, bet ir kūnas. Ir dabar viena jo dalis, to asmens, to žmogaus dalis, vienaip būna, kita dalis kitaip. Ir supranta kiekvienas, kad šita siela, kuri dabar iškeliavo pas viešpatį, yra būtent jo, būtent šito žmogaus siela. Ir tas kūnas, kuris dabar yra ir suirs, yra būtent šito žmogaus, o ne apskritai žmogaus kaip būtybės, o šito konkretaus žmogaus kūnas arba jau suirus to kūno liekanos stichijose žemėje. Taigi ir kūnas, ir siela lieka tame ypatingame ryšyje su tuo konkrečiu asmeniu, kurį ir sudarė žemiškame gyvenime. Sudarė kūnas ir siela. Nebūna net jų ir labai daug nuo Adomo ir Ievos
nuo pirmųjų žmonių, kurie numirė ir dabar turbūt neįsivaizduojamas kiekis sielų ten danguje. Lygiai kaip neįsivaizduojamas kiekis kūnų palaidotų, kažkaip tai sunykusių toje mūsų žemėje, pavirtusių žemę, bet nežiūrinti tai, kad daugybė jų yra. Ir mes visų arba absoliučios daugumos jų net nepažįstame ir net neįtarėme, kad jie ten kažkur gyveno, nebūna niekada niekieno sielų ir niekieno kūnų. Siela visada, na, sakykim, atsimena savo kūną. Joje lieka tai, kas pasireiškia per kūną. Tas jos turinys, ta, ką jis, kaip jau buvo minėta, ji pasiima su savimi. Bet visa taigi pasireiškia per kūną. Ir tas ryšys, kuris buvo žemiškame gyvenime, kada mes sakom, kad žmogus gyvas, todėl kad siela susieta su kūnu, konkreti siela su konkrečiu kūnu. Ir dabar, kada jie atsiskyrė, tas ryšys lieka ir ji atsimena savo kūną. Ir jinai atpažįsta savo kūną. Danguje neklaus, tu kieno esi, tu kas esi, tu kieno siela esi. Prisiminkime iš Evangelijos palyginimą, pasakojimą apie Lozorių ir turtuolį. Kaip jie vienas vienaip, kitas kitaip gyvendami numirė. Ir ten buvo toks dialogas, pokalbis. Ir mes matome, kad ir Lozoriaus siela, ir turtuolio siela ten atpažįstami yra. Ir jie vienas kitą atpažįsta. O kokiosgi formos ta siela? Tai, kas pasireiškia per kūną, tai ir lieka sieloje. Todėl suirusiame kūne taip pat lieka ta atpažįstama sielos palikta, sakykim, idėja, kažkokia forma, archetipas, personalizuotas tam tikras vaizdas ar atvaizdas, iš kurio mes atpažįstame, kad šitas kūnas taip pat yra šito žmogaus, o reiškia susijęs su šita siela. Ir nežiūrint į tai, kad kūnas labai keitėsi per visą žemišką gyvenimą. Nuo vos užgimusio, vos apčiuopiamo dydžio, paskui augo, subrendo, paseno ir dar vėliau suyro, tapo visiškai nepanašus į tai, kas buvo, tarkim, prieš porą dešimtmečių. Ir vis tiek, va, tas atvaizdas tam tikras, ta idėja arba tas archetipas lieka. Ir kada ateis laikas ir Viešpats pašauks visus ir kūnai prisikels, mes žinome, kad tie kūnai bus perkeisti, atnaujinti. Labai svarbi detalė, tie prikelti kūnai jau daugiau nebeirs ir nebesens. Jie bus kitokie, kažkokia tai prasme. Bet būtent tie patys kūnai to paties žmogaus išsaugoja savo identitetą. Tai irgi yra labai svarbu. Jis išlieka ir po mirties. Ir tas laikotarpis, jeigu galima taip įvardinti, tarp žemiško gyvenimo pabaigos, mirties ir iki prisikėlimo,
tame laikotarpyje išlieka sielos ir kūno ryšys, tarpusavio ryšys. Prisikels tie patys kūnai ir siela arba sielos grįž į tuos pačius kūnus. Jie nesusipainios. Nebus taip, kad siela sugrįžo, o po to sakys, va, aš ne čia patekau, reikia kito ieškot. Ieškot nereikės. Tas ryšys išlieka ir tiesai tai suves vėl kūną ir sielą į vieną pilną tikrą žmogų. Su to paties asmens kūnu, kuris buvo tegul ir perkeistas, bet buvo išlaikęs savo identitetą ir to paties asmens sielą. Jeigu būtų kitaip, jeigu prisikeltų ne tas pats kūnas, o jugi daugybė dabar žemėje, žeme pavirtę, ir jie susirinktų vėl į kūną, ten paėmę iš vieno vaizdžiai kalbant pirštą, iš kito koją, iš trečio dar kokią tai dalelytę, bet vis tiek taptų žmogus. Tai būtų jau ne tas pats žmogus ir tai būtų ne prisikėlimas, o naujo kūno sukūrimas. Ir tai irgi yra labai svarbu, ne prisikels tas pats kūnas. Lygiai tas pats, tik tai jau bus perkeistas, atnaujintas ir kitoks, bet tas pats. Ir siela ta pati grįž į savo kūną. Po mirties, todėl būtent kūnas ir yra pagerbiamas. Jis išliks, jis prisikels. Jis bus pašauktas vėl būti sielos buveine ir tapti pilno žmogaus dalimi, susijungus. Ir tą ryšį su kūnu mes matome, tarkim, net ir iš Kristaus žodžių Evangelijoje, kada Marija Magdalietė išpylė aliejų jam ant galvos ir jis pasakė mokiniams, kurie tai matė, išpildama aliejų ant mano kūno, ji tai padarė mano laidotuvėms. Čia Evangelija pagal Matą 26 skyrius. Jis nepasakė mano kūno laidotuvėms, išpildama aliejų ant kūno, nes aliejus yra materija, kūnas taip pat yra materija. Taigi, išpildama aliejų, ji ir galėjo padaryti tai Jėzaus kūno laidotuvėms. Bet Jėzus neatskyrė čia, o suvedė vieną. Ji tai padarė mano laidotuvėms, ne kūno tik. Štai tas ryšys matosi ir po mirties, kaip ir gyvenime, kūno ir sielos ryšys. Todėl jausdami tą ryšį, patirdami tą ryšį ir galime sakyti, jog laidojame Joną ar Petrą, o ne Jono kūną. Taip. Turbūt, na, vaikas galėtų pasakyti, dar nesuprantas, kas dedasi, ir sakytų, čia guli mano, tarkim, senelio ar kieno nors kūnas. Ne, mes sakom, čia guli Jonas, čia guli senelis, mes laidojame Joną ar laidojame senelį. Štai todėl, dėl to ryšio, dėl tų saitų, per laidotuvės mes gražiai labai pagerbėme kūną, nuprausėme jį, aprengėme gražiais drabužiais, paruošėme laidotuvėms, pašarvojame. Atrodo, kam jam viso to reikia? Ne, čia mūsų pagarba tam žmogui ir jo kūnui, kuris prisikels ir vėl bus to žmogaus, to asmens gyva, vėl su siela ateities susieta dalis. Todėl ir pagerbėme. Net sakome, atkreipkim dėmesį, tokia nuostabi mintis, aš noriu, kad mane šalia palaidotumėt, kai aš numirsiu.
Kodėl? Todėl, kad čia mano vyras, ar mano žmona, ar mano tėvai, čia mūsų giminės kapas. Koks skirtumas, kur mūsų kūnas suirs. Bet pasąmonė jausdami tą ryšį su kūnu, mes taip ir sakome. Tai to ir norime, kad būti šalia. Nes prisikelsimegi ir toliau gyvensime. Toks požiūris į kūną suponuoja ir šventųjų palaikų pagerbimą. Mes dažnai kažkur tai matome šventųjų palaikus ir štai net ir Vilniaus šventosios dvasios ortodoksų vyrų vienuolynė yra šventųjų Vilniaus kankinių palaikai atvirai po stiklu saugomi ir matome, kaip žmonės prieina, pasimeldžia, pabučiuoja jų kojas, reiškia, prisiliečia prie tų kūnų, išreiškia tam tikrus pagarbos ženklus. Ir vėl labai svarbu žinoti, mes tuos palaikus šventų žmonių, kurie paskelbti šventaisiais, tai reiškia duoti žmonėms kaip pavyzdys sektino gyvenimo, tokio šventumo, kuriam mus pašaukia Dievas. Bet mes ne savaime kūną atskirai pagerbėm ir tiek guli kūnas kažkieno, ne kažkieno kūnas, o būtent tokio tai kankinio, tokio tai šventojo asmens. Ir todėl negalim pagerbti kūną be ryšio su vienu ar kitu šventuoju, su jo siela, su jo asmeniu. Mes ir maldoje taip pat kreipiamės į šventąjį Joną, šventąjį Antaną ar šventąjį Eustachijų, o ne į, nesikreipiam šventojo Jono kūne, padėk man, užtark mane. Mes kreipiamės į šventąjį asmenį, matydami jo kūną, taip nesuirusi, kaip ženklą, vėl kūnų prisikelimo ženklą ir jo švento gyvenimo ženklą, bet neatsiejam nuo asmens. Dėl to ortodoksų bažnyčia nesutinka su kūno kremacija. Mes žinome, kad jinai ne dabar atsirado, nors ir galbūt labiau paplito negu paskutiniais ten dešimtmečiais, o gal net ir amžiais. Kremacija buvo jau tūkstančius metų ir dabar iki šiol kai kurios šalys religijos praktikuoja būtent norėdami, trokšdami būti sudegintais, kaip Indijoje, kitur. Bet nežiūrint į tai, krikščionys pasirinko kitokį laidojimo būdą. Kitaip elgėsi su kūnu. Nesudegina jo. Būtent atsimindami, kad kiekvieno žmogaus pašaukto šventumui kūnas gali būti tais palaikais, kuriuos matydami, liesdami, prie jų būdami mes kreipiamės į šventąjį asmenį. O jeigu degintume, to nebūtų. Kaip Kristaus numirusio už mus ant kryžiaus kūnas buvo pagarbiai padėtas kape, taip ir mes pagarbiai laidojame savo artimuosius visus žmonės. Ir ta pagarba pasireiškia būtent dėl to ryšio konkretaus kūno, ryšio su konkrečia siela, nes jie sudaro konkretų asmenį, kuris viešpačių pašaukus prisikels ir vėl jie susijungs. Mes suprantame, kad Dievas yra galingas ir prikels bet kokį kūną, ar jis buvo sudegintas, ar sudegęs, ar galbūt jį žvėris, kur nors miške gamtoj sudraskė,
žuvys, rykliai galėjo praryti, kaip tas kūnas. Dabar yra aišku, tie elementai išlikę, bet yra visokių ypatingų sąlygų. Žinoma, kada šitaip sudraskytas, sudegintas, galbūt susprogęs kažkur tai nelaimingas atsitikimas įvyko, sprogimas ten karo metu, sunaikintas kūnas. Arba gal yra tokių sąlygų, žinoma, ir dabar, kada neįmanoma kitaip, tarkim, žmonės neišgali iš užsienio parsivežti kūno, tai labai sunku, sudėtinga, brangu galų gale, taigi sudegina, kremuoja. Ir žinoma, mes palaidosim ir tokį kūną, ir viešpats prikels ir tokį kūną, ir vėl sulipdys iš jo tą perkeistą, nuostabų, gražų žmogaus kūną. Bet iš pagarbos kūnui mes patys, jeigu mus tam tikros rimtos sąlygos nepriverčia, patys neinicijuojame to. Ir maža to dar norėčiau priminti ortodoksų tikintiesiems, jog šiuo atveju net jeigu ir buvo mūsų artimo, mūsų giminaičio palikta, užrašyta ar išsakyta jo, kaip sakytume, paskutinė valia, jo noras, jo kažkoks tai testamentas, kuriame parašyta, kad mane prašau, sudeginkite po mirties, krikščionys šito gali nesilaikyti. Ir tai nebus nepagarba paskutiniai valiai, nes, kaip jau sakėme, siela, kuri su tuo bagažu, su tuo turiniu savo stos viešpaties akivaizdon, regės viešpatį ir supras, kad nereikėjo to daryti. Ir labai apsidžiaugs, jeigu mes neišpildysim vat tokios paskutinės valios. Čia lygiai taip pat, kas būtų, jeigu parašytų tėvas apie savo vaikus, po mano mirties prašau atimti tą, ką palikau iš va šito mano sūnaus ir atiduoti kitam. Kas mes suprantam, iš tikrųjų, jeigu tai būtų neteisinga, tai būtų tokia skriauda, būtų kažkoks tai kerštas, pasireiškusi nuodėmė, kada šėtonas, norėdamas žmogaus pražūties, pamoko jį net ir paskutinę, taip vaizdžiai kalbant, minutę ar gyvenimo dienomis paskutinėmis taip supykti ir vat šitokį testamentą palikti, akivaizdžiai nuodėminga, neteisinga, ir mes žinome, neturėtume jo vykdyti. Ir jisai ten danguje, jo siela tikrai nesupyks, o atvirkščiai dar labai labai mums padėkos. Taigi ir dėl kremacijos mes neprivalome ir neturėtume vykdyti tokios žmogaus valios išreikštos. Na, bet kita vertus, vėl atkreipiu dėmesį, yra įvairių aplinkybių, kur mes kai ko negalime pakeisti. Kai buvo atvejis, moteriai pranešė, kad jos sūnus Vokietijoje žuvo darbe, nelaimingas atsitikimas, ir paprašė atvykti atsiimti jo kūno, ir kada mama atvyko, jai jau įteikė urna su pelenais. Ir jinai jau nieko negalėjo pakeisti. Pyk, nepyk, jau padaryta. Ir jinai sugrįžusi, prieina taip nedrąsiai ir klausia kunigė, ar palaidosit? Žinoma, palaidosim. Čia ne nuo jūsų priklausė. Todėl įvairių aplinkybių yra. Taigi, koks nuostabus, kabutėse jau, kaip krikščionys sakysime, pomirtinis gyvenimas. Siela toliau gyvena, kūnas toliau būna ir laukia, kada jį pakvies, pašauks prisikelti, laukia to viešpaties balso. Todėl pagarbiai elkimės su mirusiųjų kūnais, pagarbiai elkimės su tomis vietomis, kur palaidoti, būtinai ten tegul būna pažymėta,
ženklu, ta vieta, kryžiaus ženklu, pergalės prieš mirtį ženklu, vilties tam žmogui, jo kūnui ženklu. Ir pagarbiai elkimės su sielomis, kurios nuolat, nuolat laukia maldos, kad mes jas ne tik prisimintume gerų žodžių, kad buvo toks žmogus, dabar va numirė, tikrai, tik tai gerą kažką tai galiu apie jį pasakyti. Ne tik prisimintume, bet ir melstume viešpatį. Viešpatį, pasigailėk mirusiojo, duok jam amžiną atilsį. Ir bažnyčios malda, tai yra bendruomenės, žmonių, žmogaus malda, gali pakeisti to žmogaus, jo sielos likimą. Ir viešpats pasigailės, priglaus ir bus ta siela amžinoje šviesoje, laukdama prisikėlimo. Taigi laukiame to prisikėlimo ir mes, laukiame lygiai taip pat ir mūsų mirties valandos laukiame viltingai, ruošdamiesi ir darydami gerą, kaip mokė mus apaštalas Paulius. Neaptinksime, atėjus metui pjausime derlių, o tas derlius turi būti geras. Kodėl? Todėl, kad mes nepailsime daryti gerą. Taigi, darykime gerą, savo sielą valykime nuo tų pajuodusių ir dvokiančių, sunkių, neleidžiančių jai pakilti į dangų aistrų ir nuodėmių. Ir tada žmogus bus laimingas, nežiūrint į jokias ligas, nežiūrint į jokias negandas, o užmerks akis, žengiant per tą mirties lengsti, besišypsodamas. Visiems Marijos radijo klausytojams linkiu viešpaties malonės šios gavėnios laikotarpiu ir atsisveikinu su jumis. Prie mikrofono buvo kuningas.